Ir yra šiurašymas. Kovas, laukimo medis, aptirpusio šakos susprogstančiai žvirblis, alpių blyškio šlaituose išpaišytos pavasario grafiti ir žiemos nekantra, dengų dulsnoja taip stalo peizažą. Balandis, gailesčio medis, ilgesingo gailesčio medis, uosos, kaip vėtrungės juodos, tūkstančiai uosų, identiškų geležinkelio paukščių, prirakintų prie apdulkėjusių tuopų. Ir gegužis, neišsipildymo medis, smulkiais išdarystė žiedelis pražydės, pargumbuotų šaknų, stūksa išdidus povai, dievybių žirgai vadingoms plūkstų. Aš vieną ranką pasaulio arpą laikau, o kitą traukiu per pušų stygas varines. Mano šaknis dangus, sako pušys, ir spygių nagelis nedrąsiai vyksta žemė. Dar kartą daryti gyvenimą ir mirtį. 30 metų bijojo vien tik tam, kad pagaliau sustotų šiai laukymį giliai paniūrusiom akim, o vėjus šiaušė, juokingai besiklaipsančias iš šalmų plunksnas. Šermukšnės rūdėjas lapas svarbiai, karojo persmeigtas jo špagos, skydas su įrašu viltis, tai mano pareiga, raudonai švietė vakaro tuštybėje. Šalia stovėjo velnis, jis prilaikė už pavadžiojo žirgą, o mirtis iš pagarbos nepavėlavus pasirodė. Jie buvo lygų šią akimirką, kiekvienas žinojo pralaimėsias. Vėlesnius analos kalbama apie susitarimą, bet tai melas. Rudeninis. Nušašęs peizažas per naktį prisipildo, kas kartą iškesnio šermukšnio oranžų, ir vėjas pakilęs virš mėlyno tilto raukšlė tarp dangui vilkus debesis glamžo, dulkėtos krantuos, dilgelyną išstybę, neliko piktybės ir apmaudas senka, kas sieną apleido, tas tvenkęs ankštybėj palėpęs su niekad nevarstomu langu, tik skliautas sunkėja, ir senas bičiulis pamoja ranką iš anapusio būsto, ir šmėlino tilto, siuguojantis vėjas, voratinklius blaško ir pelinus pusto. Dievo grindė šventras, ežero bangos vėsokos, su panarus ir antis, čirpės smulkmė visokia, Dievo brytėse švedros, o praradimų gausybė veriasi netektys būsimus, saulės brūkšnys auksinis ežeras kelia per pusę, anakos, mirusių vandenys, kalkulių keltai čežantys, šepas sugrubusios valtyse, blyškios žvejų figūros, ešerio lešios sumažintos ir beveik neįžiūrimos. Keleivio judesys. Senas varas, gaubės be svorio, besileidžiančios saulės kraiste. Iš priplėkusio rudenio oro pasirodo keleivio lazda, cementinis trupatis lengstis, sutrūnės rentinio tanktis ir kodelis nulaužta asa. Kelva naktį užlikti įstengsis, nors žinos, kad neverta nestengtis, nes kažkas pasistengė, nes A, jis išeis iš ryto palikęs, šulinį uždarytas žvaigždės, B, nudoms į kelių užpolikas ir sušnipštusios žvaigždės užgesi.